Būkite pasveikinti visi šiandien susirinkę Vilniaus širdyje švęsti pasaulio lietuvių ir Lietuvos tautinių bendrijų dieną. Aš esu Lietuva, sujunkime Lietuvą! Suskridome kaip paukščiai į savo gimtą kraštą iš viso pasaulio. Beveik 30 šalių šiandieną yra šioje aikštėje. Nepriklausomai nuo politinių pažiūrų, nepriklausomai nuo profesijų, nepriklausomai nuo šalies, iš kurios kiekvienas mūsų lietuvis yra atkeliavęs. Nuo Meksikos, Čilės iki Islandijos, nuo Ukrainos, Italijos iki Australijos. Šiandien mes susirinkome visi čia pasakyti, kaip mes mylime Lietuvą. Žinau, ką reiškia būti toli nuo tėvynės. Žinau, kaip jaučiasi vienatvė. Ir todėl žinau, kad lietuviškas žodis, tautiečio ranka, draugo petis gali labai daug. Tai dar kartą primena ir patvirtina, kad esame vieni kitiems reikalingi, svarbus ir brangus. Mums reikia vieni kitų. Mums visiems reikia Lietuvos, o Lietuvai reikia kiekvieno iš mūsų, kad būtų tęsiama mūsų istorija ir kultūra. Džiaugiuosi, kad susirinkome būtent dainų šventės fone. Visais laikais, kaip buvo draudžiama lietuviška knyga ir lietuviškas žodis, iš lūpų į lūpas, iš širdies į širdį liejosi lietuviška daina. Tai dvasiškai stiprino ir šildė mūsų sielas, tai jungė ir brandino tautą. Net sunkiausiais laikais, net tada, kai mes buvome čia Lietuvoje užtildyti, pasaulio lietuviai laisvajam pasauliui skelbė apie laisvą Lietuvą, apie tokį gražų kraštą, kuriame gyvena tvirti žmonės ir kurie didžiuojasi savo laisvę ir nepriklausomybę. Bet mes šiandien esame visai kitokie, mes šiandien esame galingi, esame stiprus, mes džiaugiamės, mes švenčiame ir mes rodom, kokia stipri, graži, kokia nuostabi šalis yra mūsų Lietuva. Mūsų miestas visada buvo ir bus daugiakultūris ir labai džiugina tai, ką visi čia kartu šiandieną veikiam šitoje aikštėje, kad tai yra bendrystė, tai yra tai, kas mus sujungia, tai, kas mes esam, aš esu, jūs esat ir mes visi esam Lietuva. Ačiū Jums, kad Jūs esate tokie spalvingi, ačiū Jums, kad Jūs taip mylite Lietuvą, ačiū Jums, kad Jūs tiek daug įdedat pastangų, kad Lietuva klestėtų visame pasaulyje. Užsikraukite savo meilė, emocijomis, jausmais, savo buvimu čia Lietuvoje, užsikraukite save, kad ir toliau taip stipriai galėtumėte mylėti Lietuvą visur. Ar neužtenka savo?